Na kągi, sveiki žiūrovai. Atvykome į Kauno marias šį kartą. Nusprendėme pabandyti pažvejoti plėšrūnų. Tai ar tai bus ešerys, ar tai gal starkis bus, matysime. Kas kips, tas gerai. Tai va, atvykome su valtile. Miškerytės viską susidėjom, tai dabar ką, beliks leistis valtį. Dar susivyniosim valą ir ką norėjau pasakyti, tai ačiū jums žiūrovai, jūsų jau yra 2280 prenumeratorių ir kas mėnesį vis jūsų priauga nuo 100 iki 200, tai ačiū, kad jūs esate su mumis, kad žiūrite mūsų laidelės, reiškia, ką mes darome, nėra reikalo, kaip sakoma, ir jūsų prenumeravimas, iš tikrųjų, jūs kovo iš širdies, labai, labai duoda mums, kaip sakome, ugnies ir žarijų daryti viską toliau. Tai labai smagu. Tikrai dar kartą ačiū, kad žiūrite mus. O dabar ką, laiko negaiškime, leidžiam valtelę ir dasirišim ten porą mazgelių ir bandysim plaukti, ieškoti žuvytės. Aš turbūt žinau, kas čia yra. Karšis? Andžigo karšis, sakai? Kad jis tai sakai? Ne, jis tas karšis. Čia kažkas neaišku. Tuom, kaip sakoma, ir įdomias yra Kauno marios. Kas užkips? Nežinia. Tai ką? Šios dienos laidelę remia internetinė parduotuvė Lucky Tackle su naujiena, kuri atsirado Lietuvoje. Tai Intech valai, tai guminukai. Susivyniojau pabandymui valą ant šios meškerytės. Pažiūrėsim, kaip čia ką, japoniški valai, ukrainiečių firma liktai, atstovas Ukrainoje, patys valai Japonijoje gaminti. Šiandieną pasiruošiau dvi meškerės, viskas yra labai paprastai. Viena multiplikatorinė ritelė, su jie mėtysiu didelis masalas, tai yra nuo 30 iki 40 gramų. Nu, pasiėmiau tokią sunkią artileriją, kaip sakoma. Gal starkiai norėsis, kaip sakoma, svorio, garso. Tai va, bus tokia, kita meškerytė. Ta meškerytė biškiai jaunesnė, tai bus su jie žvejosiu nuo 10 iki 20 gramų masalais, nuo 10-14. Tai va, dvi meškerytės ir masalam šį kartą visų namų neatsivežiau. Tiesiog va, prisidėjau galvakablių, ten guminukų. Pagrindė yra visur fišapas, kas mano laidelė žiūri, tai žinot, kad čia mano mėgstamiausia guma. Yra keletą čia dar reinciuko keletą guminukų. Bubleriukai va tokie va. Man tarp kitko, va, kur įsidėjau, 30 gramų yra pasiteisinę labai ir mažesnių. Tai va, praeitų metų favoritas va, buvo starkiai čia numeris vienas. Nežinau, kaip šiais metais bus užšėdos. O būtent šitas spalva labai gerai buvo. Dar va tokį iš naujienų pasiėmiau, didelį tokį pabandyti, sakau, gal. Matysim, ar čia didelio maslo norės, ar mašo, gal visą jokio nenorės. Tai va, tokia dėžutė, keletas dar va. Tokie va maseliukai, kaip sakoma. Tai va, bandysiu, kas čia gausis. Ir štai benzininis variklis pradėjo dirbti. Mes pasenoviai gaudom su vienu irklu. Labai viskas tvarkingai.
ir be parkio. Nematau, kad spurdėtų, bet... Bet yra, yra. Nu? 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 Juda, juda, juda. Žiūrėkite, ešeriukas. Matai, yra ešeriokų. Gerai. Nu, parodyk, pirmas žuvis iš 35 metimo. O, gražuolis. Jau laimingas dabar, ne? Gerai. Tai va, kaip sakiau, Andrėjus. Ir kokia meškė yra Andrėjus pasiruošęs? Meškė reikia 28 gramų. Tai va, bandysiu. 14-16 gramų. Nu, žiūrėsiu. Su pravedimo jau. Lėtesnį ar greitesnį, ten jau pasirinksiu svoris. Tai va, pasiruošiau ir biškį gumo, biškį paralono. Aišku, ten vidui dar yra čia. Ką vakar spėjau, susidėjau, bet vidui dar turim. Supratau. Nu ką, ir gerai. Ir bandysim. Atsipalaidavėmės iš tikrųjų. Atvykom pailsėti. Nu, jeigu dar žuvies pagausim, bus visai smagu. Nu gerai, bandom startuoti. Pirmą metimą aš jūs įamžinsiu. Šių metų darykit. Smagu gi pažiūrėti. Vėjas, žvėdras duodas. Toks biškį šaltoką gal reikia susidėti, sakau, kostiumą. Neprapračia man. Prisidėjau taškelių. Žiūrėsim, kas čia bus. Aš įrodė aplinkui žuvies. Dabar kaip mes ieškom to žuvies? Dabar esmė, aš neieškau kažkokiai ten įskirtinai ešerio ir įskirtinai starkio. Tiesiog plaukiu, kur pamatau daug balto žuvies. Ir aplink ją kažkur ir stoju, nes kur yra balta žuvis, ten kažkur ir plėšrūnas. Daugiausiai kažkaip ir pasigauna to žuvis. Be jokių problemų. Tai va ir šiandieną va čia irgi pamatėm baltos žuvies būrius, stojam per vidurį ir bandysime gaudyti, matysim kaip čia bus. Pažiūrėsim ar pataikys Andrėjus į vandenį. Po žiemos. Po žiemos gali būt, kad nuleis, kai jį jakėte. Sparalonas startuoja, ne? Nu ir gerai. Kliupt. Liuks, bandysma. Aš irgi tuo įmėsiu, žiūrėsiu, kaip čia man irgi sėksis. Kaip sakoma, Andrėjus vieną pagavo, dabar aš. Draugiškai. Atrodo, va, 4 coliai, ne, kai jo dydis. Draugiškai. Kostian, parodykit. Tai varlių, tai kriauklių. Kas užkibo? Meškeriuką galva. Galą meškeriuką. Šeriu. Padarys tau tokį kartą. Ar norėjau parodyti, kad nauja guma. Ką tik užsidėjau. Ir ešeriukas. Nauja guma, tu parodyti. Nu, paleidžiam. Pabučiuom, paleidžiam, tu parodyti. Guma. Naujiena, vakar tik nusipirkau šviežiai ir kibimas iš karto. Visai smagiai. Žiūrėsim, gal ir starkį susiviliuos. Gal ir starkį. Dėsim šitą ant galvakablio. Nusprendėm šiek tiek pasistiprinti va vištytės, alyvogės, duonytės.
dešrytės. Kol kas nieko gero mums nesiseka. Šeriukų pagavom keletą ir tiek. Nu, bet dar ranko nenuleidžiam vis tiek. Bandysim tą starkį surasti. Kažkaip pasistiprinsim, dabar užkasim ir žiūrėsim, kaip tinka toliau. Pagaliau. Andriuchin spalva. Juodas pažiūrėtų. Nu dar pajuodavęs. Kiek gramų? 16. Nu. Bet ant labai labai lėto praleidimo. Lėto, ne? Labai lėto. 16 nu. Gramų jau prieš srovę. Reiks pabandyti. Geras. Viskas gerai. Nu duokit, aš pat galbūt pastėliuosiu. Ne, toks pats. Žiūrėk, yra tik vieną iš tikrųjų. Bet vėl toks pas jo, žinau. Kad starkės tai 100%. Vėjas teisingai. Geltonas yra tas. Jis gerai pravėjo, su glostiku. Džiaugsma derikia.
šlajus. Ketvirtas starkis šiandien. Gerulis. Gerulis. Nu, buvo pietai. Dabar pavakariai. Kai nuo pirmos nakties atvarė, tai dar gerai laikomės. Biškį apkandžio tų žuvyčių. Šeriukų porą pagavom. Starkiukas mažas. Šiek tiek užkasim. Va kažkokia žuvis kyla. Įdomiai. Tai va. Tokie reikaliukai. Bus matyt kaip čia ką. Galvojom dar porą valandų pabūsim. Gal dar pradės kipt sargiai. Po to žiūrėsim. Jeigu nevažiuosim namo. Sugalvoju, nežinau, ten galbūt kažkas tai prieš mane sugalvoju, bet niekur nemačiau. Pavyzdžiui, kaip maut dvišakį, tai čia yra vienas, bet kad jis neslinktų viduj. Kai kurie klijuoja superklijais, bet aš radau kitą biškį dalyką. A, pavyzdžiui, surandu, o čia normalu viskas yra, kur reikia iškišti. Dvišakį. Va, yra va tokios va čia pilietėm, vafteriam pakabinti yra silikoniniai tokie vamzdeliai, žiedeliai. Tai va, tai išima čia. Paimt kablį. Dedat vieną, du. Gaunasi vat toks va dalykas, galima galbūt dar būt. Jo, ir būna, kad taip, va, stumėt biškį, va, ir jau laikosi guma, bet po kibimo būna ta vieta prasivaikšto ir kas gerai, jūs galit patraukti ir pastumt dar toliau, kur yra nepažeista guma, ir viskas. Čia LKL. Bet banke yra buvo. Pum. Žiūrėk, ar tik ne. Svoja tai turi. Savo meškerį patrauksiu. Žiūrėjau, buvo iškilęs. Man atrodo, karšys jau bus. Ar čia salatis bus koks? Antrą ratą daro aplinkų valtį. Antrą ratą. Sačiokai, tik dėlioj. Sintinės. Dabar, kas čia per žuvės, niekam nebuvato. Trečią ratą. Atgal. Įdomu.
Salatis. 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 Jo, jo, jo. Gal tu valvoji padėti? Davai, aš padėsiu. Lava, nepaimsiu. Davai, tu atsistok normaliai, tada dirbsiu. Kuriuo? Tu esi toks davėtas. Bet stiprus esi? Tai jo. Ir toks porą kilo. Вот, вот я мир микроджигас. Фишапчикас прорыё. Оба. Какие смаги зовите? Дерыль? Bet gerai skalam. Stiprus. Pavargė leidu. Nusikalėm. Pirmą nakties kelėmės, dabar kiek? 7 vakaro jau. Jo. Ja. Reikia dar. Taip, kaip sakoma, kaip tikri žvėjai atvargom. Bet, ką norėjom, tą pagavom. Pagavom starkį, pagavome šerių. Dar labai nudžiugino salatis. Tai man, daug buvo jo. Man patiko žvejyba. Aš žinau, ką čia apibendrint, 14 gramų, 4 coliai. 4, 3-2. 3-2, 4 guma ir ešerys daugiau jame didesnė tą gumą, negu mažas. Nu, mažesnių paėmė savaitės. Nu, mažesnės, bet ten žaidėm, tai jo. Tai ką, ačiū visi, kad žiūrite, malonu, kad daugėjat prenumeratorių, malonu, kad klausėt, kad komentuojat. Iš tikrųjų, gimsta iš kai kurių klausimų labai smagios diskusijos. Tai iki visiems žiūrovom. Susitiksim kitose laidose. Rekomenduokite mus draugams. O mes, nežinau, dabar karpį gal varysim gaudyti. Pregalvosim ką nors. Mes visą laiką. Kas šauna, ten ir varom. Tai iki susimatymų. Koks toks yra kažkas. Nu, ant vakaro salačiukas, tai ešeriukas. Bet įdomiai vietai gaudom, iš tikrųjų, tokie reti, bet va, ešeriukai pasitaiko. Visokių žuvų. Visai smagu. Zooparkas. Zooparkas, tai tikrai. Visko yra. Tai ešeriukas, tai žiūrėk, salatis.